Labas rytas visiems. Daiktai sukrauti, lazdelės paruoštos, dabar yra geras klausimas. 6 ryto, atsikėliau truputį po 4, ramiai viską susiruošiau. Lapinė supakuota, tuščia. Pakrauti mašiną. Kopiam į plančon. Viso būta. Jo, kelio paviršius sustingęs. Na, bet aš kadangi mėgojau angarę, dar plius palapinį, tai pas mane tikrai buvo plius keli laipsniai. Bet tu man laukė minusiukas buvo. Nu ką, baigiu apeiti ežerą. Maždaug nuo to taško prasidės kilimas. Tai kol kas šiandien lengvoja dalis jau žygiuoja apie 50 minučių. Vaizdai atsiveria, žiauri gražu. Vėjas kol kas geras, nešaltas, o net be pirštinių, tai matysim, kiek tai truks. Bet kol kas viskas good. Nu ką, artėjom link kilimo. Gražu. Oras tai tikrai visai geras. Su vakar dieną nėra ką lyginti, tai gal tas padangos nuleidimas visai naudai išėjo, nes būčiau kopęs vakar, o vakar buvo debesuota, lyjo, snygo. Jo, nu žodžiu, dar vėjas buvo stiprus gal, dabar vėjukas yra, bet ne per stipriausias, aišku, jisai gal dar kils, turbūt kils. Bet kas gerai, kad viršūnė biškį sniegas aptirpo, nes nors ir tas sniegas labai gražiai atrodo, bet jisai daugiau sukelia pavojaus žygiavimui negu malonumo. Nebent būtų didelis sluoksnis sniego, tai jeigu didelis sluoksnis sniego, tada gali dėti kates ir ramiai žygiuoti. Bet čia buvo paviršinis sniegas, toks plonas, tai slidus ir nieko gero iš jo. Bet panašu, saulutė tuo jį nutirpdys ir bus kur kas geriau. Nuo vandens lygio iki čia non-stop. Good. Jaučiuos gerai. Kol kas gerai. Ir šiaip jaučiuos labai lengvas. Plonos pirštinės. Nėra tos toros triukės mėlynos. Nėra tų tamsių kelnių, žodžiu, lengvesnė pranga.
Batai jau neplastikiniai. Visas lengvesnis jaučiuosi. Negana to, čia pilna degonies. Tai game changeris. Jeigu tai būčiau kopęs į Ochos, taip nebūtų jokių problemų. Next time, next time. Ok, rodos man čia reikia užlipti. Čia buvo statu. Žiauriai. Dabar reikia apeiti ugnikalnį. Apeisim iš kito šono ir kopsim vėl viršų. Dar reikia 1 kilometrą sukilti. Ok. Iš senelės panašu, kad kažkas šiandien stovyklavo. Smart, smart. Gerama aukštyje. 3 kilometrai. Sukilimas 900 metrų. Jo. Bet aišku, iki čia atsigabenti palapinę įrangą ir panašiai biški vargelis. Iš kitos pusės sekanti diena kur kas lengvesnė. Iš čia startuot, negu startuot nuo ežero. Gerai, judam toliau. Ponai ir ponios, viršūnė, bus ką veikti, jau maždaug geras 4 valandas žygiuoju, reikia visai nemažai praeiti, bet vaizdai tai kosmosas, tas sniegas taip gražiai atrodo, nerealiai. Matau net mašiną, blizga. Gerai. Nesnaudžiam. Kelias pats nenusėjęs. Judam.
labai status. Tikrai status. Ir labai birus. Bet jau tuoj. Bet vaizdas tai atvirukas. Atvirukas. Nu, davai. Viršūnė. Turiu vieną valandą ją pasiekti. Ir jau bus 4. O debesis pareina. Jo, nes jau 3. Statumas tai žiaurus. Žiaurus. Eina savo. Jau kojos miršta. Bet jau nedaug liko. Nu ką, final destination.
3,9-5,7. Toksai yra aukštis, tokį priejo aukštį. Ta nėra viršukalnio aukštesnė, nors atrodo. Aukštesnė, jei neklystų, yra apie 10-15 metrų šita, jo. Bet aš jau, sorry, bičiuliai, neturiu priejimo. Pasiekiau maksimumą, ką galiu. Labai ačiū jums. Ir gražusis, rūkstantis Plančion ugnikalnis. Buvo žiauriai nelengva. Pasižiūrėkit, koks statumas. Ta prasme, kosmosas. Čia turbūt buvo vienas stačiausių ugnikalnių, kurį teko kopti. Atvirukas. Tai šita vėliava iš tiesų turėjo būti Nokos del Salado, bet gavosi kaip gavosi. Bet manau, viršukalnė ne ką prastesnė. Tos vėliavėlės esate jūs, kurie prisidėjote per visus Patreonus, Svetbankus, Paypalus, Revoliutus. Tai didelis ačiū jums, kad prisidėjote mano kelionės. Ir dabar atšysime sekančius vardus ant trečios vėliavėlės. Dar nusprendžiau, kada spėksiu. Bet jau man reikia leistis. Jau tuoj 4, o už 2,5 valandos bus tamsu. O, kai debesys. Tai paskutinis aktyvumas, toksai stipresnis, jei neklystų, buvo užfiksuotas 2015 metais šito ugnikalnio. Krateris yra labai didelis ir net su tokiom pusiau mini lagūnom. Tokia, matot, vienas kitas krateris. Na, bet jisai ir šią minutę aktyvus. Rūksta, silpnai, bet rūksta. Plazdena. Gražiai atrodo labai. Bet šilta. Reikia leistis jau. Viskas šala. Jo. Reikės dabar greičiau iki ežeriuko nesigauti. Devynios valandos 50 minučių iki viršūnės. Žiauriai daug. Žiauriai. Tik tais 9 kilometrai. Bet viskas dėl statumo. Todėl taip ilgai užtrukau. Pamatysit, nusileisiu per 2,5. Gal ne dar greičiau.
štai. Biškis suodina, sorry. Nuo vėjo ir smėlio. Tai ką, į viršūnę kopiau valandų valandas, o iki ežeriuko nusileidau nuo viršūnės per valandą 20. Žiauro. Dabar dar tik ežeriuką peiti, tai apie pusantros valandos ir viso. Prie mašiniuko būsim. Tai ką, bendra išvada apie ugnikalnį, tikrai nelengvas. Net ir fiziškai pasirengus ir panašiai, žinoma, oras labai lepino šiandien. Bet tas, jei neklystu, kiek skaičiau, tai ten 60% įkalnė, tas statumas. Ir tas biurų žvyras, akmenis, viskas vysta iš kojų, tikrai labai labai sudėtinga. Tikrai nelengvas ugnikalniukas ir sakyčiau už... Turbūt tiek už Osorno, tiek už Kalbuko sudėtingesnis. Gal Kalbuko ugnikalnis labiau techniškesnis, nes turėjai akmenų sieną lipti. Bet šiaip iš fizinio pasirinkimo, tai tikrai sudėtingas ugnikalnis. Aišku, aš dabar po 2 savaičių pertraukos nekopęs, tai irgi gal tas biški jaučiasi, bet vis tiek 9 km per 9 valandas 50 minučių. Damn! Velniškai status. Pati distancija trumpa, bet kai statu ir viskas byra iš pokojų, tai laikas trigubai prailgėja. Toks dar bairis, kai aš jau priekį, biškai su savim šnekuosi, sakau, auri, neskubėk, laiko yra, gali savo ramiai puškuoti viršų. Sakau savo, iki 4 valandų tai gali eiti. Ir viršūniai buvau lygiai 4 valandą. Tai žiaur, tikrai tiek nesitikėjau. Aš maniau, kokią pirmą pasieksiu viršūnę. Nes jau čianais, tai pusė 7:07, viskas tamsu. Tai laiku čia, tai visur viską suspėjau. Na ką, plančion. Esi kietas riešutėlis, bet ačiū tau, kad leidai šiandien man užlipt ant tavęs. Tu esi pas mane 7. ugnikalnis dabar. O aš lėkiu, palieku tave. Čiau. Nu ir ką mes turim? 18,8 km, 12 valandų 37 minutės. Jo, čia tai buvo dienelė. Viskas. Goodbye. O Lietuvoje jau tuoj antra nakties. Sorry, bičiuliai, kad čia taip viskas užtruko. Dabar pervažiuosiu vėl tos visus serpantinus. Pasistengsiu nenusiridenti. Nes jau visiškai sutemo. Ir pravažiavęs serpantinus iššoksiu pagrindinį kelią. Ten pasigausiu 4G. Ir kelsiu vlogą. Aš į vakarą vakare sumontavau, kaip žinodamas. Dabar tiesiog reikia pasigauti internetą, kurio čia nais visiškai nieko nėra. Jau 6 laipsniai krenta. Kojos pilno švino. Dienelė, tai wow. Sunkoka tikrai. Tai ačiū bičiuli, kad buvot. Ačiū, kad prisėdė prie mano kelionės. Ačiū, kad prenumeruojat mano kanalą. Tikrai smagu. Bet man jau reikia traukti kelią. O mano ranka jau nebenulaiko kameros. Čia rimtai. Čia, bičiuliai.